Tradiciškai avižinė košė pas mane pusryčiam. Jo, ką, šiandien turim gerų žinių. Žinot, kokios geros žinios? Kad vėjas man pūs iš nugaros. Tai vadinasi, pavėjui ir kuosiu šiandien, kas yra reta. Tai gal išgausiu biškį spydo šiandien. Pasižiūrėjau greitį, dabar 3 km per valandą, kas yra tikrai neblogai. Kol kas turbūt užregistruotas mano greičiausias, tai apie 4,5 km per valandą, tiesiog natūraliai neirkluojant. Tai 3 km per valandą dabar yra visai neblogai. 5 turbūt nėra niekad buvo kilometrų per valandą upės tėkmės. Nu, nebent ten po praplaukus kažkokias užtvankas, iš karto už užtvankų smulkia atkarpa, kur būna to tokio greičio įsibėgėjimo, o paskui vėl grįžta. O mažiausiai tai yra buvęs nulis, visiškai 0 km per valandą, jokio įdėjimo, kaip ežeras stovi upė. Tai čia buvo artėjant link antrosios Iron Gates užtvankos, buvo nulis visiškai, tai kaip ežerų varai turi rūkluoti, ta prasme, jokios ravės nėra. Ten 10 minučių ilsiesi, čilni, suvalgai snikerį, pasižiūri krantą per 10 minučių, nei kiek nepavydėjai. O šiaip tai būna taip standartas turbūt tarp 2-3 km per valandą. O jau toks greitesnė tėkmė, tai 3,5-4,5. O, dar vienos upės žiotis. Pasižiūrėjau Google Maps'ose, vadinasi Arges. Arges upė ir žiotis į Dunojų. Tai gal dar nuo šitos upės dar labiau sustiprės Dunojaus rovė. Šiaip tokia visai nesmulki upė. Aišku, žiotis lyginai siaurutė šiandien. 100 metrų koksai. Dunojaus bus apie kilometrą žiotis. Kadangi Dunojaus ta delta taip labai išsišakoja plačiai, nėra vienos konkrečios tokios vagos, kuri taip išeitų juodą į jūrą. Viskas išsiplėtoja, išsikeroja, todėl ten tos pagrindinės trys atšakos, kurios eina į juodą jūrą, apie kilometrą pločio, taip maždaug 800, kilometras 1, kilometras 2. O ten visos kitos smulkytės ten iš viso, tai ten nuo 10 metrų iki gal 100 metrų. Opa, 6,6 greitis, dabar biški, jo, 6, 1, 2, žodžiu, virš 6 km per valandą, kilometrai, nice, čia yra kosmosas, vakar reiškia gera srovė ir geras vėjas, ir kai kombo, turime gražius skaičius. Jei toks vėjas būtų palankus kiekvieną dieną, tai jau būčiau labai arti juodosios jūros, tikrai. Uhuhu! Vienas aš. Su vėjų kur bangeliai į priekį, tai čia kosmosas. Taip gerai, na. Ačiū jums, bičiuliu, kad prenumeruojat. Jūs taip padėt man aukti ir gyvendinti tokias keliones, crazy. Tai tikrai didelis ačiū. Nepamirškit uždėti thumbs up'o ir paspauskit varpelį, jeigu norit gauti notifikationą, kada įkrenta video. O jis įkrenta kiekvieną dieną.
Vėjukas geras. Trumpas pit stopas. Tai dabar, kai sustojate iš jūsų, matai, kad čia wow. Smagu palei bangas, bet kai reikia irkluoti prieš tokias, tai tada žinokit yra ką veikti. Tai pasižiūrėjau orų prognozės, kiek čia bus tas geras vėjas man palankus. Nu, dabar biškį pasikeitė, pusiau kampu, bet vis tiek neblogai. Tai šiandien visą dieną kaip ir turėtų būti visai gerai. Rytoj jau bus gan stiprus vėjas šoninis ir pusiau į mane, tai rytoj bus ką veikti. O po ryt vėl gali būti visai palankus, tai stipresni vėjai, ruduo, nėra ko ir tikėtis. Išties, tie pelekanai, tai žiauriai spūdingi. Na savo. Dar jau tokia ta forma, nu grinai, kaip tie paukščiai per jūros periodo parką. Jaučiu, nu, filmas grinai nukopijavo tą formą pelekanų. Ilgas snapas, tas pagurklis, forma pati, kai skrenda. Anksčiau tai tik pelekanus galėdavai, aš anksčiau tik tais muziejui, ne muziejui, o zoologijos sode buvau matęs, bet kai gyvai, va, tai va. Bet jie arti neprisileidžia, vis tiek išlaiko apie 50, apie 100 metrų atstumą. Jeigu arčiau priplauki, ne kaip žuvėdros, tai jau bėga. Bet tokie įdomus paukščiai, gražus. Jau čia yra kas klausia, ar tenka, jau čia klausia juokais, ar tenka naudotis navigaciją upėje. Ir atrodo, nu kaip ir upė viena vaga eina, bet žinokit, tenka šiaip ir gan dažnokai, nes tiesiog sėki pasienį. Pavyzdžiui, už šitos salos, čia tokia smėlio sala pailga, už tos salos yra jau Bulgarija. Ir tu sėki, ir dabar čia toksai gan salingas etapas, yra tų tokių mažesnių, didesnių salelių, ir tu žiūri, pro kurią pusę tau geriau plaukti, kur geresnė srovė būtų, ir kur tau nereikėtų įplaukti kitą šalį, tai išties tenka naviguoti su navigacija, vis pasitikrinti, ar gerai plauki, ar kaip geriau plaukti. Tai atrodo upiai vienas kelias, bet kai yra su pasieniu žaidimas, tai tenka telefoną pasiminkyti dėl šito dalyko. Opa! 3, 9, 6. Nice. Tai tiek man liko iki juodosios jūros. Bet tikslesnis skaičius, jeigu prie šito skaičiaus pridėtumėt 42, o tada būtų tikslus skaičius, kiek man iki juodosios jūros. Nes šitas kilometražas yra per Suliną, per vidurinę atšaką Dunojaus, o aš plauksiu per viršutinę, tai jinai 42 kilometrais ilgesnė. Tai jo, grubiai 440 km iki juodosios jūros. Lemba greitai. Eina savo, kai pagalvoji. Čia pasistengus per 10 dienų galima padaryti. Bet, nu, viskas dar labai priklauso nuo vėjo. Jeigu buvo toks kaip šiandien, tai tikrai galima tą padaryti, bet rytoj bus va sudėtingesnis vėjas, tai jau vėl mažiau kilometrų ir panašiai. Taip kad dar, nu, aš taip manau, 2 savaitės užbaigimui. Šiaip už dalies labai būtų faina ir gražu užbaigti kelionę spalio 11. Tada būtų lygiai
111 dienų visa kelionė, nes rugsėjo 30 ar 31, nežinau, skaičiavau, tai bus šimtinė diena, jo. Ir tada dar plus 11, tai 111, ir per 111 nuplauk 3000 km, visai gražus skaičius. Tai žiūrėsim, ar čia tai pavyks ar nepavyks. Reiks skaičiuot labai. Plius dar neaišku, kaip ta atkarpa prieš srovę, kiek dar laisvadienių turėsiu ir panašiai. Taip kad, nu, 2 savaitės, grubiai. Kuršė per velnės. Skendęs laivas. Kažkas tai tokio. Kažkas tai tokio. Įdomi. Tuoj priplauksim. Nesuprasi. Čia kažkokia viena dalis iškišus, išlysta. O čia kas... Nu jo, čia tai denis. Kažkiek denio. Net sunku paaiškinti kokią vietą. Čia tas rastas medis užkeltas. Nesuprasi. Na jau, seniena, jau tokių niekas šiandien netraukia. O, žuveliokas, jau tokių niekas šiandien netraukia. Bet įdomus faktas tai, kad per Google Maps'us jo nesimato, kur jie daryti praeitais metais, tai gali būt, kad tiesiog buvo potvinis ir šiandien dar atnešė jį nuo kažkur kitur. Taip, labai įdomi, įdomi dalis. Na, aišku, čia bus laivas, kas daugiau čia gali būti. Bet taip kažkaip išlaužta. Super vietelė, saulė nusileido, bandžiau paspiningauti, žuvis šiaip labai vaikšto paviršiu, bet klausimas ar plėšri, tai nežinau, ant mepsiuko niekas nieko neėmė, tai užmečiau dugninę, sliekų dar turiu, tai žiūrėsim, kips nekips, bandysim. Dabar dar paskaičiavau, kad iki Tulčos miesto man liko lygiai 300 km nuo čia. Ir tada eina tas išsišakojimas ir aš pasirenku pačią šiauriausią atšaką ir tą jau atšaką visą irkluosiu Ukrainos teritorijoje.
Tai va, 300 kilų iš dalies iki Ukrainos. Greitai. Čia tie, kur sprintų davė Danai, tai jie per 3 dienas padarytų. Nu, man reikės, nežinau, apie savaitės turbūt. Kažkas tai tok. Dar nuo oro priklausys. Geras menulis, ane? Nu, tai kol dar visiškai nesutemo, varu valgyti savo makaronų su tunu. O jums didelis ačiū, kad buvote kartu, kad subscribinat, kad leidžiate augti mano kanalui. Ir susimatysime rytoj. Gero jums vakaro. Čiau.